Vienas iš renginių serijos Europos profesinių gebėjimų savaitė atrask savo talentą akcentų, infomobilis autobusas technologijų mokykla ant ratų lankėsi Panevėžyje. Šioje technologijų laboratorijoje apsilankė ne tik tai besidomintieji profesinio mokymo jaunuoliai, bet ir politikai bei verslo atstovai. Tai tikrai puikus būdas propaguoti profesinį lavinimą, sakykime, Manau, kad jis tikrai jaunimas turės galimybę ne tik pažiūrėti, tiesiog susipažinti, bet ir pačiupinėti tai, kad čia jums siūlo. Manau, kad tai tikrai puikus būdas ir aš manau, kad bus tikrai geras postumis jaunimui ne tik susipažinti, pozityviai vertinti, bet galbūt ir pasirinkti tą kelią, reiškia. Visų šių renginių pagrindinė mintis ir tikslas paskatinti įvairiaus amžiaus besimokančius rinktis profesinį mokymasi, atskleisti savo gebėjimus bei talentą profesinėme mokyme, demonstruojant profesinio mokymo pažangą bei kokybę, pristatant plačias galimybes stiprinti profesinio mokymo įvaizdį ir patrauklumą. Šilaikosios technologijos siūlomos virš 15 profesijų, tai yra centre yra beveik 100% atnaujinta visa mokymosi bazė, Ir šiandien kaip tik mes susirinksim į konferenciją su technologijų mokytojais Panevėžio miesto vidurinių mokyklų ir rajono vidurinių mokyklų ir supažindinsim juos, kad vėliau jie galėtų perduoti tas naujas technologijas, atvykti į profesinio mokymo institucijas, su jomis susipažinti jaunimas. Panevėžys pramoninis miestas, besikeičiančioje darbo rinkoje keičiasi ir darbdavių pageidavimai, todėl būtina į tai atsižvelgti ruošiant specialistus. Autobuse demonstruojama įvairi įranga, Festo stimuliacinis gamybos staklių modelis, CNC frezavimo staklės, 3D printeris, suvirinimo stimuliatorius. Būtent šita technika ir autobusas prikimštas naujų technologijų kaip tik ir buvo sumanytas tam čia Lietuvos inžinierės pramonės asociacijos viena iš iniciatyvų. Ir buvo, kad jaunimą kaip tik tai skatinti rinktis tas technologinės specialybės, kad pademonstruoti, kad tai nėra kažkokia tai archaiška technika, bet yra technika, kuri yra šiaip pasaulį moderniausia. Manau, kad labai teigiamas dalykas, kad čia jaunimas gali pamatyti ir iš tikrųjų, aš manau, kad tai paskatins dalį iš tų jaunų žmonių. Pasirinkti specialybės, kurios dabar yra ypatingai reikalingos verslui, kurių įmonės iš tiesnės sunkiai suranda darbuotojų šitos ryties, o ypatingai jaunų darbuotojų, tai manau labai naudingas. Pasak Panevėžio prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidento atsigaunančiai Panevėžio miesto pramoniai, tai labai reikalingas renginys, kuris paskatins jaunimą rinktis paklausęs profesijas susijusias su naujausiomis technologijomis.